Visoje Lietuvoje paskelbtas karantinas dėl siautinčio koronaviruso. Tai visos parduotuvės, restoranai, barai uždaryti. Sėdi Petras antrą dieną namuose, nusiminęs, nori išgerti, a neturi. Trūko kantrybė, bala nematė. Išėjo į miestą ieškoti išgerti. Vaikšta po tamsius gatves, a nei vienas žmogaus, lietutis dar krapnoj. Ir čia kažkoks tipuks, užkampa jam, pš, pš, rodo, ateik čia. Petras toks biškiai įsigandęs, brėjo prie tų. Kas yra? A išgerti ieškai? Nu, iešku, a turi ką? Ir tas tipuks atsidara plošį, išsitrauk degtinės butelį. Petras net seilės pradėjo bėlį. Kiek? Tas tipuks saka, 100 eurų. Pagalvoja Petras, pizdu, velniai nematė. Duok. Sumokėjo pinigus, tas tipuks dar saka, jei darusi norėsi, štai telefono numeris, paskambink. Petras atsidžiaugęs pasiėmė tą numerį, grįžo namo, iš karto į virtuvę nuvarė. Įsitraukė savo krištolinę taurelę, atsidarė šaldytuvą, įsitraukė dešrytės, kumpiuką, lašinukų, svogūną, agurkiuką, viską pasipjaustė, pasiruošė, įsipylė tos degtinytės. Hū, ir išgėrė. Ir tik tada suprata Petras, kad išgėrė patį grinių griniausią vandenį. Petras į nišą, supyko visas. Susirada duotą numerį, pasiėmė telefoną ir skambin. Skambutis. Simeguojus, moteriškas balsas kitam gale atsakė. Miesta vandentiekė, būtinti dispečerė, klauso. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei jokingiausių anekdotų.